Aš manau, kad reikia kuo mažiau kalbėti ir ne su mikrofonu tas rūbomis dalinti. Visų pirma, džiaugiuosi vis gausėjančių būrių, tiek esame čia, kurie pasiruošę dalinti, tiek tų, kurie supranta, kaip tai yra ne vien tik tai skrandžiai, bet pirmiausiai sielai, kaip tos smūgui sielai. Aš siūlau be didelių kalbų, be didelių žangų, aišku, mamai suteikiant žodį palaiminant, pradėti tą gražią kilnę akciją, o viskas po to įsisuks savaime. Čia kalbų mažiau, kuo mažiau, to geriau. Ar taip, mamai? Čia sakė maltiečių mama, jeigu ką. Rasa, arba vadinama mama, yra žmogus, kuri sukūrė šitą akciją kartu su mūsų buvusiu ambasadoriu Maltos ordino Douglasu Grafu, sukūrė šitą visą šventę gražią ir jau 11 metus kuruoja, organizuoja. Ir jeigu kažkada pradėjom prieš 11 metų, pradėjom 6 vietose, tai šiemet maltiečių sriuba vyksta 40 miestų ir vietovių ir dėl to mes galim padėti ne tik klaipėdiečiam, tiksliau ir klaipėdiečiam, bet viso mes pagelbėjom kasmet daugiau nei 2,5 tūkstančių žmonių, kasdieniais pagrindais maitindami žmonės. Ir visgi esam porą žodelių. Taip, aš galiu pasakyti, kad mano rūpestis yra aplankyti savo 40 vaikų, pasižiūrėti, ar jie išmoko sriubą. Ir dabar būtent kviečiu visus paukoti vienišiems skurstantiems seneliams. Jeigu ko nors sriuboje trūks, šypsokitės vis tiek. Svarbiausia, kad netrūktų dosnumo, praveriant sielą ir ten, kur pinigai yra, aukoti vėlgi kelniems, geriems, gražiems tikslams. Kadangi šiemet prie mūsų prisijungė gausybė socialinių partnerių, ir UAB Jogundė, ir Vilbom, ir Klaipėdos Lions klubas, ir Litorinos neįgaliųjų mokykla, ir IQ baras, mes raginam dabar čia esančius dalyvius sukonkuruoti ir įkalbėti, kad meras įpiltų būtent jų pirmąją sriubą. Padarysim mini konkursą. Ne, žiūrėkit, į tokią lengvą, subtilę, net ir maltietišką provokaciją aš tikrai nesivelsiu. Reikia surasti tokį diplomatišką sprendimą. Iš vieno galima sriubos, iš kito duonos, iš trečio saldainį, kad visur būti, vienu metu visur būti. Kitaip kažką tai, kad neįžeis ar kažko tai neparodyti, kad ne taip svarbu. Todėl aš manau, ne tiek svarbu, iš kurios amžių, iš kurio katilo. Svarbu, kad tai būtų iš širdies, o tada yra taip išėjęs. Taip. Prašom. Aš mokausi, aš dar tik mokinys. Kur dėti? Atiduodim sriubos vaikai. Kas norit pasaldinti gyvenimą? Kas saldžios? Visi prie rimčios. Žiūrėkit, niečia visokios kaip kola. Prašom, kažkas vaikus. Neprasideda. Neaukojama. Gali palaukti, pamatau. Tai paklausti, kurio reikia. O visi valgo. Prašom. Aukojam ir priimam sriubą. Ačiū labai. Aš galiu.
aktyviau. Užšaus triuką, bus nebeskanės. Ateis saldainuką, ateis vaizmį. Ateis saldainėlį paimti. Vo. Imk saldainuką, imk. Einu paimti. Šaunu, vieną gerai. Благое дело. Tai jeigu išeina, čia įmetam. Kaimynui metas, manau. Ai, bendrai. Nu gerai, jeigu bendra, viskas gerai. Ar reikia padžiauti visą? Kaip nenoriu. Reikia dugnas kartų šaukštas. Nusišypso merginos.